Tai va, tai kai sužinojau, kad per trolius nebus maikių, man kažkaip tas įstrigo, bet aš dėl to nieko nedarau. Ir kol neliko mažiau negu savaitė iki trolių, man pagaliau dašilo, ką galima būtų padaryti. Tai sugalvojau tokį proof of concept, kad kadangi oficialiai renginys nevyksta ir čia tikrai neutrals allowed 2020, to 404, pagalvojau, jeigu iš dviejų gabalų kažko išpjaut ir vieną ant kito užpurkš, tai gausias tipo dašubys. Tada pagalvojau, o kas jeigu kažkas norės apačioj tiesiai tekstą padėti, o liniją kreivai, tai pasikūrėjau ir visokių dizainų, atsidariau Inkscape'ą, išmokau naudotis Inkscape'u. Tada man liaudis parodė, kaip veikia tos lazerio pjaustyklės visą sistemą. Martynas labai sąžiningai sėdėjo ir man viską parodė. Jeva prisidėjo, paaiškino, kur ras dažų tekstilinių, tai aš vilkausi iki depo. Tai vat nuo to galima sakyti, viskas ir prasidėjo, nes dažus aš pačius pirmus nusipirkau. Kai dar nieko neturėjau, aš jau turėjau dažus. Nusipirkau pagrindinės spalvas, pagalvojau, kas nors galbūt iš to gausias. Tai va, tai pjoviau iš medicininių skidelių likučių broko, kurių buvo labai dosniai. Tai man čia buvo visai įdomi patirtis, nes čia visas lazeris ir tokia technologija, kur man atrodo, aš niekad gyvenime neišmoksiu, o man iš pirmo karto visai neblogai gavosi. Paskui aš supratau, kur galima suklysti, tai jo, buvo toks learning curve šitoje vietoje. Tai va, tai čia va, žiūrėjau, kaip vienas ant kito užsideda, ten labai daug skirtingų šriftų buvo naudota. Naudojau ten po apačią kažkieno paliktą fanierą kaip pagrindą, tai labai paspartino procesą, nes buvo žymiai patogiau prispaust metalo gabalų ir ten visas tas koordinatas susivest tiesiog ranką ir pjovė. Tai čia buvo labai patenkinęs, čia gal milimetro klyrensas nuo to metalo, nes aš taip ten sėdėjau su rulėt, kad tiesiog matavau galvo, ar tilps man šitas dizainas ir tilpo. Čia buvo tas vat, misleading captions, tai čia yra melted cheese. Tai jo, ir aš paskui su atsuktuvu ten sėdėjau, gremžiau, ko gero ilgiau negu pjovau, bet iškrapščiau visą galiausiai. Tai čia nuotraukui gerai nesimato, šiaip atsinešu viską čia. Tai gavusi va tokia vakaro čia krūva dizaino, nes visokių įvairių reikėjo ir su failais irgi. Tai pirmą kartą užpurškiau ant fanieros ir pamačiau, kad atsirado overbleedas šitoj vietoj. Bet tada uždėjau kitą, žiūriu, nu jo, tas overbleedas vis tiek matosi ir kažką su juo reikia daryti, nes skideliuose... Čia geresnį ištraukti. Ką? Jo. Skideliuose buvo tų skilučių ir galvojau, nu vis tiek pro jas prapučiu, kažką reikia su tuo daryti. Ir mes tada išvažiavom prie jūros savaitgaliu ir kažkaip aš prie to turėjau laiko taip pamastyti, bet nieko nedaryti. Tai kai grįžau atgal, sugalvojau, kad jeigu paimt fanieros gabalą ir išsipjaut pagal didžiausią vieno ir kito dizainų tarpus, tai gavosi du tokie preparatai. Tai čia buvo didesniam jau taip gerokai naudotas. Netamsiu, bet žodžiu lygiai toks pats, bet su mažesniu tarpeliu, grinai, kad prisispaustų. Ir tas trafaretas ten viduojant ant lipneškės laikytųse. Tai man pirmą kartą prapjovė gerai, kitą kartą ten matėt hebra, kaip aš su peiliu knisausi, bandydama išpjauti, kad tik nereikėtų vėl lazerį jungti. Tai čia buvo tokia idėja, kad jeigu naudot purškiamus dažus, tai vadinasi pagal balonėlį, jį reikėtų laikyti vertikaliai. Ir visa kita, ir čia buvo pirma klaida, su kuria susidūriau, kad maikė, kai yra ant kampo palenkta, jinai nepriglunda pilnai prie paviršiaus. Tai dėl to pirmas maikonas gavosi ganėtinai baisus. Ir aš paskui su markeriu tiesiog overtau virblydą pataisau. Ir jeigu žiūrėtų iš atstumą, atrodo visai... Šitas atrodo visai padoriai, bet jeigu kai ateina iš arčiau, tai matosi visos klaidos, tai aš viliuosi, kad nusiskalbs tiesiog ilgainių tie nevykę tarpeliai. Tai va, tai troliuose tą pačią dieną jau, kai pasižymėjau, kad darysiu tas maikės, pasidariau Giedrių maikę ir šį kartą jau vertikaliai nedėjau, nes pagalvojau velnių, pabandysiu gulčiai padėti ir tada labai gerai viskas prisispaudė ir gavosi iš tikrųjų vienoje vietoje ten tik klaidelį įsivėlę, bet šiaip gavosi jau gerokai ryškiau ir konkrečiau, tai pagalvojau, va taip dabar ir darysiu ir tada atėjo žmonių ir parodysiu, kokių čia visokių gavosi įdomių. Visai, čia vai matosi, kad NTA ir 404 visai taip skirtingų šrifto. Tai žmonės atėjo, galėjo rinktis, mes turėjom Blade Runner šriftą, mes turėjom IBM šriftą, mes turėjom skaitmeninį laikrodą. Tai gavosi toks visiškai kūrybingas workshopas šitoje vietoje. Renardo atskiras, ačiū, kad paėrėm pildomų fotkių, nes aš niekad neturiu fotkių, kaip apie kažką veikiu. Tai jo, tai ten buvo pradžioj savyveikla, žmonės patys purškėsi dažus, o į pabaigą kažkaip apsikeitėm ir sakau, ne, davai, aš purkščiau, jūs tiesiog šalia stovėkit. Tai jo, ir tada pradėjo biški geriau viskas sektis. Tai jo, čia visai tokių įdomių gavosi, kur ten, davai pamaišom dažus, davai pabandom spalvas skirtingas, taip toliau.
Tai galbūt toksai lesson learned buvo, kad balti purškiami dažai nėra labai patikimi ir reikėtų arba kitos gal firmos paieškoti, arba naudoti iš vis kokius akrilinius ar kitokius, nes jie labai skisti gaunasi ir nusiskalbia paskui. Tai va, čia mano mėgstamiausias buvo, ko gero, dizainas, kur gavosi. Nu ir va, ir Andranardo Maikės irgi spaudingai atrodo. Tai va, tai čia paskutinė nuotrauka šitoj vietoj. Jeigu kas norėsit, galėsim, va, viskas yra viena vieta, jeigu turit kas Maikę atsinešę, nes rašiau į sleką, tai galėsim pasidaryti dar pavaluotai ant tą maikoną. Labiausiai gal bijojau, kad suskils plastikas nuo makalavimo ir pasirodo viskas ten puikiai atlaikė ir nebuvo jokio avarijų. Tai jo, bet matosi iš tiesiog iš storio prikepusių tų dažų, kokie trafaretai buvo naudoti labiausiai. Tai jo, jo, tai jie buvo taip gerokai patarnavę. Tai va, šiaip viskas šita yra kol kas valdiška, jeigu matysiu, kad per porą mėnesių niekam nereikia, tai išardysiu ir atlaisinsiu vietą lentynai. Ja, tai kaip tiek. Ar yra klausimų? Aš klipsų, žinau, turėjau ir atsivežiau, bet su jais vis tiek gaudavosi, kad aš pagrindu pasiėmiau šiaip tą patį lentynos gabalą, iš kurio buvo pagaminta dūmų mašina, lygiai tą patį. Jis buvo didesnis negu mano tie trafaretukai. Tai man teko paimti mažesnį gabalą, dėti trafaretuką ir po jo pakišinėti marškinius, o jeigu kažkur likdavo kraštai, tai mes jau ten su servetėlėm ar su kažko uždengdavom, nes ypač kaip prie ežero stovi ir pučia biškį tas kersvės, tai labai nupūsdavo į šonus. Tai jo, tai va čia toks buvo vienas iš dalykų.